tau šiandien privažiavo? Iš vis kaip tau buvo ne metai? Ai, buvo sotusi labai geri metai, tokie dideli metai, ir dabar žiūriu, kad pilna salė žmonių. Nu. Ai, tu nekalbėk apie tos atumus, aš kai šventan rašiaus, kai pradėjau suknelas matuotis, tai tik tai jau skarai man betinka. Dalyviams, svečiams ir visiems susirinkusiems tikrai malonu, kad mus visus suvienijo pabūti bendrystėj, pasidžiaugti vienas kito šalia buvimu. Toks nuostabus festivalis. Ir ypatingai norėčiau padėkoti Visagino Gervės kolektyvui. Bye.
sakiau dar, kad pakviesiu desertui du gražius vyrus. Tik aš pavardžių niekada neatsimenu, kai pamatau, tai ir viso. Tai aš tai pavardį žinau tų vyrų, bet žinok, tu pastebėjai. Šokiai yra turbūt ne tik pramogai, bet tautiniai šokiai. Ačiū labai žiūrovams, kad susirinkote, kad iškentėjote 2,5 valandas. Ne, ne iškentėjote, o turėjote malonumą grožėtis šitokia gausybė, šitokia spalvų gausa, kostiumų, tautybių. Ateikite, ateikite visada jau. Thank you.